supratau, širdį kažkas nuvyko ir nepraėjo tą vieną tikrą. Nieko, neieškau nieko, viską išmėginau, mano pasaulį vietą, tuštumos užpilnatį daugiau. Meilė, aš esu juosi, meilė, kokia tiesa. Jos patas lipijotis apkabintų ir jį visus priverstų atsisto. Nieko, neieškau nieko, viską išmėginau, mano pasaulį vietą, tuštumos užpilna į daugiau. Meilė, aš jos ilgiuosi, tokia tiesa, gali meluoti, bet ir tu žinai, kad ji tikra. Thank you.
Labai gerai, kad jūs visi taip kažkaip pagerbėt kolektyvus. Dar vieną kūrinę tai sulauksime, bet prieš tai į šią sceną apdovanojimams. Direktoriau, tai buvo apsidžiaugus, kad mane pavadino pradžioj Rūta Nakvotaitė. Tai pagalvau, kad jūs ir į tą intą jau pasodinot savo augalą. Galvau, kad Rūta jau čia specialiai. Taip, va, tai visiems smagu buvo. Ir aš taip apsidžiaugiau, galvau, kad jūs specialiai. O pasirodo, kad vėl tai žinot į tą Nijolį. Ačiū labai. Jeigu ką, tai labai atsiprašau. Aš labai džiaugiuosi. Gerbiamai Vijolė Narmontaitė, aš dar tau labai labai didžiulį dėkui ir tikrai lauksiu dar atvykstant mano ne į vieną renginį. O aš visus kviečiu sekti informaciją, matyti visas... Žiūrovo.